Treneri, žinot, kad jūs auklėtiniai po dviejų kelnių nebuvo prametę ne vieno dvitaškio? Visus 13 buvo pataikę ir čia žaidėt jūsų Žalgirį ir žaidėt aštuoniese praktiškai. O jūs žinot galutinį rezultatą? Tai nežinot, žinot, bet čia mes nuo komplimentų norim. Ne, ačiū, ačiū labai. Iš tikrųjų, ką galėjom padėkoti tiem žaidėjom, kurie žaidė. Ir bet vėlgi, po pralaimėtų rungtynių sunku yra kažkuo tai džiaugtis, nes nu, vis tiek tu žaidi tam, kad laimėtų rungtynės. O kad ir su Žalgiriu, jeigu išeisi galvodamas, kad kuo mažiau pralaimėti, jau tu iškart pralaimėjai. Tai labai, labai džiugu dėl tų pagrindinis dalykas dėl trečio kėlinio. Mes su Lietkabeliu du kėlinius irgi gerai žaidėm, trečiam kėlinį patekom į duobę ir iš jos neišlipom. O šiandieną tikrai, kad ir tas rezultatas padidėjo, nu, nenuleidom rankų, radom tų jėgų kažkokią tai kovo mesti. O viską kitą patys matyt. Branko Mirkovičius, 33 minutės, 8 klaidos. Nėra gal pamainos kažkaip neįmanyga persivaryti prieš spaudimą? Aš nemanau, mato, tai mūsų ta rotacija, kadangi nėra nei Arvido, nei Edgaro, mes jau gaunasi, kad Karolis stumėm į trečią poziciją ir tos išsikraipo. Tai klaidų skaičius tikrai per didelis, ne tik Branko, mes padarėm 25 berods klaidas, tai mūsų rekordas. Tai aišku, Žalgirio gynyba, nu jie neleidžia tau. Atrodo, kad ir išbėgi, turi prisimti kamuolį, kažkur gudriai prilaiko, kažkur tai neduoda priimti ir tos klaidos. O va trečiam kėlinį pradėjom trečią kėlinį, vėlgi tokie, atrodė, norėjom iš to pirmo, ar tai pick and roll, ar iš pirmos situacijos jau paduot po krepšių ir įmėsim. Ne, šiek tiek kantrybės pritruko, kai tik tai tą kantrybę atrasdavom atakose, tai susikūrdom neblogų metimų, netgi sakyčiau, kad daug jų ir nepataikėm. Ir laisvi, ir Tomas nepataikė, taip ir Andrėjos procentas galėtų būti geresnis Branko, bet šiaip džiaugiuosi, kai ta kantrybė būdo, kad surasdom gerą metimą. Kai kalbėjot per minutės pertraukėlę, jūs akcentavot tą perdavimą paskutinį, ar jo reikėjo, ar nereikėjo, čia nuovargis, ar čia minties, toka, ar čia netoks planas? Viskas susideda, žinot, tai kai tu esi pavargęs, plus, kaip sakau, nu, Žalgiris tikrai ginasi ant pražangos ribos, nu, kiečiausiai, tarpsime, fiziškumu, Lietkabelis. Žalgiris mums dabar papuolė tos komandos, kurios žaidžia su ant pražangos ribos ir tu turi nu, išmokti žaisti su tuo ir žiūrėti, jie kaip padeda ir tie sprendimai negali būti automatiniai visada. Jeigu vieną kartą žaidėm derinį ir padavėm, tai antrą kartą jau automatiškai duosiu, nes jau ten jie irgi persigrupuoja, laukia ar susikeičia ar dar kažką padaro, tai va, tų sprendimų priėmimas, bet sakau, čia yra, manau, ta seka, ateina nuovargis, tada jau nėra tokio greičio. Kai nėra greičio nei kojose, nei galvoje, tai ta ir turim 25 klaidas. Kaip savaitgalį revanšą sieksit? Oi, tai dabar čia, žinot, pirmiausia reikia atgauti jėgas, mes čia negalvojam jau į priekį, į tiek daug rungtynių, nes kaip matom, ta situacija su žaidėjų sveikatom keičiasi ir taip toliau, tai dabar svarbiausia atgauti jėgas, o sekančios rungtynės LKL, kur nereikia panaikinti kažkokio tai to pranašumo, tiesiog reikia važiuoti ir kautis dėl pergalės, o daugiau žiūrėsim prieš rungtynės. Bet rotacija bus ilgesnė turbūt. Tikimės. Tai Arvidas šiek tiek negaluoja, tiesiog tai yra ar tai peršalimas, ar kažkas tokio, tai tikrai nenorėjom, kad būtų prie komandos ir taip toliau. O Edgaro yra sumuštas romojas, jau su traumo žaidė Panevėžį. Tai tikrai tas jam nedadėjo ir tas porą dienų tikrai matėm, kad sunkiai gali judėti. Tai mesti jį dabar į tą kovą, kad ir tai yra jau vadinkim atkrintamosios rungtynės, bet nu, tikrai manau, kad galima buvo tik tai dar pabloginti jo situaciją. Tai tikime, žiūrėsim, kaip jisai jausis ir žiūrėsim į rungtynės 10 dieną. First of all, I thought it was a very well fought game on both ends. We were unhappy with our defensive performance in the first half. We had a more encouraging defensive performance and better defensive performance in the second half. And that was the key for us to get out of this game with a little bit of a cushion, point-wise. But Piano is very good and we respect him a lot. Why Blažėvičius and Tulkošiūnas didn't play today?
Because we thought, you know, we played a 10-man rotation, which is pretty deep already, you know, and that's the reason.